Ну, и кидрей то виси нахуй. И рвискас. И рвискас. Viskas jau čia. Baigiau laivą, Nu, kad nelabai, man atrodo. nu. Nu, tada palauk, kokių, blė, 30 sekundžių. Gerai, laukiu 20 sekundžių. Esu tikrai geras. Viskas dėl tavęs, mažė. Ačiū tau, Laurinai, žiauriai fainiai. Nu, tai kaip O tu man. man duosi tavo kitą numerį? O kam tau? Nu, kažkaip, ką žinau, šitą čia lampą, po to negalima tavo nei prisiskambinti, nieko. Tai duok savo Instagramą. Ką? Duok savo Instagramą. Nes, žinok, nepatikėsiu, bet neturiu. Duok tada Feisbuką. O tai negalim pirmo numerio apsikeisti ir pakalbėti normaliai. Duodi ar Pakvies aš tavo neduodi, į Viber. sakykime. Ką? Duodi ar neduodi Feisbuką, sakykime. Aš negaliu, mano pareigos neleidžia, supranti? Kas? Mano pareigos neleidžia man iš darbo išmest. Jasna. Tai duosi numerį ar ne? Nes Ar aš vaikų tau duodelė turiu. paskambinsiu iš numerio? Ką? Sakyk savo Facebook, aš sakau, ar dėt ragamą. O kodėl toks piktas? Duok savo numerį normalų, aš tau taip pat rašau žinutę. Eik tu nachui. Savaviškė. Tai dabar nebedarai laivą, neišjungęs viską. Nu. Palauk, dar o Instagram irgi nedarai tikrai. Nu tai pasižiūrėk, jeigu netiki jo, mano. Klausyk, tai duosi ar ne savo numerį? Aš tau sakau, duok savo Facebooką, durnelė, tu pričiom šitas mano numeris, ne? Nu, aš negaliu, aš nepasitikiu tavimi, žinau, kažkodėl. Nes praeitą kartą mano numerį parodėjai. Nu, tai duos ar ne? Ką tau duot, sakyk? Savo numerį, tikrą. Ar tau išsuksi į svečius, jeigu priimsi, važiuosim kavos išgerti? Girdi tu? Ką tu nori, sakyk, kad tu nori, nu. Na tai tu duok savo numerį normalų, aš tau sakau, kad aš ir tą galėčiau prisiskambinti. Aš sakau, Facebook'o daug daunio tu, nahoj. Nevadink mane daunė, aš nesvarbu šitą ligą. Nesimato, nahoj. Dauno sindromas. Atrodo, kad būtų. Na tai supratau žodžiu, nieko tu čia neieškai, iš tikrųjų tik meluoja visiems, ne? Ne, nu, tai tarsi ieškau, bet ta prasme, aš to sakau, tai duok. O tai kodėl tu bėjai tą savo numerį duon? Ar tu tuoj pat SMS ir išsiųsi, žinok? Ką? Išsiųsi tau savo SMS atsiųsi. Nu, sakyk tą numerį, nebesilaužyk jau. Nebe tie laikai, kad laužyk. Laurinai. Ką? Na tai pasakyk savo tikrą numerį ir pasiskambinam normaliai. Nu. Ką? Na sakyk savo numerį. Pizda, Nu atidžiūrėjau aš tau galvos į ant šoną šlapio. paskambinsiu. Ką? Aš sakau, noriu paskambinti tau į iPhone'ą. Nu. Ne, no, tai pasakyk numerį tada. Pasakysiu savo Facebook'o. Aš negaliu sakyti, nes aš nesu garantuota, kad tu išjungi laivą ten Instagram ir taip toliau. Ne, no, tai aš laukiu. Ką? Padiktuok savo tikrą numerį, nu. Tada ir taksi važiuosim kavos gerti. Kur? Pas tave. Nu, ta prasme, ne į chatą varysim kavos, šiaip kažkur. Ne. No.
Na tai aš pasirašau tavo numeriu, surašyt. Aštuoni šeši Taip. nulis keturi du nulis keturi du nulis. Kažkaip nelabai tikiu, bet tarkim. Netiki, netiki, netiki. Tai man neįdomu, kad tu tiki, na, aš matau, kad barakuda esi ir viskas. Na, jeigu aš barakuda, nu ką aš tave galiu paimti? 7 eurų invalidumą? Padiktavai, jisai egzistuoja, bet jisai kažkokiam tolikui priklauso. Ką sakėm? Anatolijui kažkokiam priklauso. Rimtai. Nu, tai pasakysi tikrai ar ne? Aštuoni šeši Vėl sukursi, nu davai. devyni Taip. septyni septyni septyni. Toliau bet kokie skaičiai. Bet kokie, nu. Blamo, kaip tu laužai, žiūrėk. Kas čia dabar? Nihuja. Pasakys ar ne jau? Viskas, baigiam. Girdi, jau seniai mes tas sveikinimas, blės. Ką? Ne, ja, tau sakau, durnelė, na. Durnelė, man dėl to aš galiu pabūti ar durnelė, tik to. Blamo, kokia aš gera, kaip aš gražiai su tavim kalbu. Tik tas su manim nesakai, man jokios informacijos apie save. Savo numerį. Tai va, aš įsitikinsiu, žinau, kad tu neturi laivą ir kad esu tavo feisbuką. Nu. Laurynai. Kas yra tu nerena? Aš žinau, kad esi žiauriai protingas vyras. Žinau, kad labai įdomias istorija, aš irgi domiuosi. Tai va, žiūrėk, kaip bandau ten bus. Tai sakysi savo tą numerį ar ne, apčiolaužysi esi man. Aštuoni šeši. Aštuoni šeši. Keturi. Kaip? Keturi. Taip. Keturi, keturi, du, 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 nulis, nulis. Vėl meluoji. Šito numeriu paskambinus picos kartais negalėčiau susikėti. Net įsakyk, tai kiek aš lauksiu? Neieškau, aš draugų turnelė tu nauja. Bet tai tu ieškai draugą, ne draugų. Tai merginos ieškau, mėgines ieškau, kam įdomu, ko aš ieškau, kam įdomu, ko aš ieškau. Gerai, o tai kaip tu įsivaizduoji bendravimą, jeigu tu neduodi savo kontakto? Nes aš turėsiu tavo numerį, va, ir tuoj važiuoju į trakus ir pasiskambinsim, tada išeisi kavos. Alo. Klausau, klausau tavęs. Išnekėk tu kažką durnelę, bet tai balto. Tai
Todėl, kad tu neduodi man to savo numerio. Todėl, kad tu nenori savo Instagram, ar tu supranti? Ką darau? Neišgirdau, ką sakei. Nu, tai pasakyk savo realų numerį. Aš pasikviečiu tave į Vaiberį, atsiunčiu tau SMS ir bendravim toliau normaliai. Nesakau Visi dabar, čia tai kažkas kažkaip, ten nu, aš šnekasi, sako, nepasitikiu, kad ten, kaip tipo, buvo smagu laivą turi neįjungti ir pasakyti, jog panašiai. tu... Pala, biškį, jeigu buvo smagu turi, kad aš sakiau, turiu chujimą, jo atsimulėt pasirašytų. Bet supranti, bet pas mane ten Instagram'e video, nieko jau žiūrų yra, bet jos lietuviškai nesupranta, tai pochų gal. Nežinau, seniai. Šitą buvo, kur tu įmetėt, aš pašėjau tylino. Koks jis Instagram'as? Pizdano, nahu. Anglijos tai pizda yra, nahu. Alo. Taip, Laurinai. Nu Aš tada. taip pat vakar. Garoši, aš iškart sakau, kad čia... Bet tavo Facebook, tai čia niekas čia nebus, nieko čia nevyksta. Kodėl tu bijai mane? Nebijau, Supranti, tiesiog... Laurinai, aš pasakysiu tau taip. Aš bijau dėl to, kad jeigu tu mane paviešinsi, aš galiu iš darbo išskristi, supranti? Tu pats žinai, kaip būna, ne? Tai pasakys ar ne? Ką? Numerį savo normalų. Ir tada mes ir tą susitiksim kovo. Jeigu tu nieko prieš. Ar prieš? Kas prieš, ką prieš? Nu, blemu, Laurinai, nukalbėk su manim. Aš sakau, jeigu tu man duodi savo realų numerį, kuriuo aš galiu susisiekti su tavim, aš ir tu atvažiuoju pas tai trakos, ne, ar kur trakos įkline. Per šitą gali susisiekti. Nu, bet tai tu nekelsi ragelio. Tai dabar šnekam, tai gerai, tai tinkamas, nu. Ką? Kas rytoj? Tai galim. Na tai gerai, tai aš noriu turėti tavo kažkokį kontaktą. Tai yra gi Facebookas, yra Instagramas, yra šitas numeris, bet zajebaltojo mano. A, tai tu atrašysi man tai? Aš manau, kad tau tiek ten puola, kad neįmanoma. Nu, tu tik žvaigždė, blemba, o aš tik paprasta. Nu, tai aš bijau, kad paskui atvažiuosiu ir neprisiskambinsiu tau. Sakau, tai tinka, mes būnam pora, nahui. Na tai davai, nu sustingam. Bet tai sakau, o nebus, kad be reikalo atvažiuoja. Girdi? Man pašalpa pratėse. Man pašalpa pratėse. Gerai, tau, ką aš žinau. Aš nežinau, ar tau jos reikia, kažkaip nelabai man atrodo neįgalus. Sakai. Pakartok. Tu man neatrodo neįgalus, nesuprantu, kam tau ta pašalpa. Nu, žinai, blėt, kaip sakant,
yra diagnozuota lyga, šizofrenija, o ar jinai diagnozuota ar jinai diagnozuota pelnytai, didelis klausimas. Supratau. Girdi? Ar Nu, girdi? viskas aišku, žinok. Bet čia tik ką žinau, man tik normalu atrodo. Tai būkim kartu. Nu, tai drąsiai, aš būčiau, bet kad tu man neduodi savo kontakto. Savo feisbuką aš duoti negaliu dėl to, kad, nu, blemba. Negirdi, kodėl tu negali išduot? Nu, nes aš dirbu tokiam darbe ir jeigu tu paviešinsi, aš skrisiu iš darbo, supranti? Neviešinsiu, bet nors neviešinsiu, bet nors ir paviešinčiau, kodėl tu turėtum skrist? Nu, tai aš dirbu kriminalinį. Eina nachui. Tai kiek jau žmonių gyvenimo esi supisus? Nu, šiaip nedaug iš tikrųjų. Nu, nes dar neilgai dirbi. Matai, nesu iš tų, kur labai mėgsta gadinti gyvenimus. Nu, ten nebandžiau kažkas rimto, žinai. O aš visiems tos vaikus, kur su gramu žolytės, tai čia juokinga. Nu, čistai, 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 čistai. Nu, tokia, žinai, aš paprasta esu iš tikrųjų. Žinai, ko aš noriu? Ne, nežinau. Gramo tavo seilių. Šovė kozirį tokį, aš net aš neturiu ką pasakyti. Tu matai, kiek aš tavęs noriu? Žiauriai noriu. Nu, tai mąstom kažką mažiau, kad tu čia stabdai dabar. Nu, tai sakau, rytoj jokių problemų. Tai rytoj tu dirbi. Jo, aš rytoj dirbu, bet po darbo galima. O poryt dirbi? Poryt trečiadienis. Jo. Dirbu. Tai kada nedirbi? Nedirbu šeštadienį, sekmadienį. Nu ir ką tu veiksi šeštadienį, sekmadienį?